Du naudingumo balus krapštydavo. Čia iš trijų taškų zonos meta Evaldas Šaulys. Rokui Guščiui leidžiasi kamuolys į rankas. Šis prieš Martiną Gebeną iki galo taškai krepšyje. Norėjo, dar čia atrodo ir pažangos Rokas. Aurimas Urbonas nesinaudoja Beno Griciūno užtvarą, neria po krepšiu, atiduoda puikų perdavimą Rokui Guščiui ir šis deda iš viršaus, o tuo pačiu tai ir pavyzdys dar kartą, kaip Aurimas Urbonas mato situacijas ir jas. Vokapas prieš jį. Rokas Gustys liko su Vokapu po krepšiu, prašo perdavimo, jį gauna, geras perdavimas ir nedaug trūko iki taškų. Sugeba įmesti kamuolį komandos draugui po krepšiu. Aurimas Urbonas tikrai didelę pažangą padarė nacionalinėje krepšinio lygoje ir apskritai visą karjerą iki atėjimo į Šiaulių žaidė. Pas Antanas Sireika atrado save. Na, Šiauliai iš vis yra tokia gera terpė. Rokas Gustys prie baudų metimų linijos. Šiandien 6 taškai, 4 atkovoti kamuoliai. Čia 7-asis jo taškas. Pačioje transliacijos pradžioje Gustys prie Žalgirį. 18 taškų jo sąskaitoj. Žalgiris bando bėgti į priekį. Urbonas. Ir Rokas Gustys. Dar du taškai. Dar vieną kamuolį ir dar stosis mesti vieną baudos metimą. Prie baudų metimo linijos dar stojasi Rokas Gustys. Šiandien pataikė visas 4 mestas baudas, pataiko ir 5-ąją. O čia ir Roko Guščio mylimoji. Kas yra apraminęs 12 taškų. Distancija Keronas Dešilsas. Dar vienas sudėtingas jo metimas. Rokas Gustys ima vieną antrą kamuolį polime. Iš viso jau Šiauliai 19 kamuolių atkovoja polime. Vėl Keronas Dešilcas, vos 4 sekundės atakai, Griciūnas, Gustys. Kaip aikštą kamuolys Šiaulių atakoje, tai dar ir pražanga. Tai dar ir pražanga, puikus Dešilco perdimas, įvertinta Griciūno situacija. Gustys, žvėris. Gali užkrėsti bet ką. Ir kokį didelį žingsnį karjeroje Rokas Gustys deda šį sezoną. Hardy, Benas Griciūnas prieš Paulių Jankūną, Gustys. Ir... Oi, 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 oi. Rokas Gustys ne tik tai greitas rankas turi, kojos irgi negali. 28 naudingumo balai ir šiandien jis prieš Žalgirį žaidžia dar geriau negu trejas rungtynes šį sezoną iki šiol. Gustys, primenu, šį sezoną iki šių rungtynių prieš Žalgirį pelnydavo po 17 taškų. Nu, taip pat ir 9-asis žalgiriečių kamuolys polime. O vėliau Paulius Jankūnas jau kovoja neleistinai. Nors vėl. Ir užsidirba pažangą. Taip, vyklavietė įkūręs prie baudų metimų linijos, jau 11-asis jo baudos metimas. Bei sumažinti atsilikimą iki 5 taškų. Pavyksta. Tai kaip apie snaiperį, kitos jo savybės kur kas geresnės. Kevinas Hardy, sudėtingas jo metimas, Gustys. Dar vienas Guščio atkovotas kamuolys ir dar du jo taškai. 16 Guščio atkovotas kamuolys, iš kurių 8 Gustys pasiėmė puolime.